va. Taip ir yra. Duok, gal aš atpainiosiu. Vis masalus keičia. Sakė, toje apsivems. Apsivemsi? Dabar jau gerai. Gerai. O taip, o taip. Paukščių sukūrėjai Ramas važiuoja per žiūronus, mato, kad šokinėja tunai, darom tiesiai. Gal pavysi, neaišku, čia ta medžioklė tokia, pamatai ir gaudai. Tai jei būsim greiti spėsim, jei nebūsim greiti, toliau ieškosim. Va čia kažkodėl jie visi stovi. Mes nesuprantam, ko jie čia stovi. Arba žvejoja, arba snorkelina, nes va čia jau artėjom prie salos. Nemba. Paradise. Ką jie čia visi daro? Ai, delfinai čia. Ai, delfinai? Jo, delfinai, va, matau. Kur tu jas matai? Delfin? Delfin?